ir antroje rungtynių pusėje. Kodėl antroje rungtynių pusėje šiek tiek subirėjo Palangos komandos žaidimas? Kaip matėte, pirmą pusę abi dvi komandos puolė fantastiškai, po 49 taškus įmetė, tai čia pusšimtis, tai yra labai daug. Aš sakiau jiems, kad ne visas varžybas taip gerai galim pataikyti, tas ir atsiliepė. Pradėjom, nežinau, čia varžovų gal nuovargio dėka esam, gan trumpą solelį turim, pavargom, nebepataikėm, o gynyboj nesudirbom. Nesudirbom ir pirmą pusę, toliau ir nesudirbom ir antrą pusę, to ir atakojo. Ar iš tiesų rezultatas 0-3 atspindi tą jėgų balansą, koks yra tarp Jonavos ir Palangos komandų? Nu, Jonava gera komanda šiai dienai, kaip matome, stipresnė už mumis. Gal 3-0 skaudžiai, čia mums skaudžiai, gal ir reguliariam 2-0 mes laimėjom, bet play-offai tie vadinami yra play-offai. Patirtis daugiau, tiek man pačiam pritruko, tiek žaidėjai mūsų jauna komanda pritruko. Tas ir įtakojo, gal ta 3-0, bet šiaip komandos, aš manau, abidvi kovingos, manau, Jonava dar nustebins toliau išėję. Ir paskutinis klausimas, kaip dėl kito sezono, galbūt yra kokių kontūrų, kaip su komandos sudėtimi, komplektavimu ir ar bus Palangos komanda nacionalinėje krepšinio lygoje? Na, aš tikrai pradėsim anksčiau, negu pradėjom prieš šį sezoną, tik tais prieš pat sezoną sužinojom, kad bus komanda, o pradėsim anksčiau ir kas, ta pačia linkme, jaunimas žais, jaunimas biški, truputį paauks. Bandys kažką įrodyti, toliau bandysim įrodinėti. Treneris, sveikiname su pergalė, patekus serijoje 3-0 į turnyro ketvirtfinalį. Ir kodėl šiandieną jūsų auklėtiniai žaidė skirtingai, pirmąją ir antrąją rungtynių pusę? Matot, labai sudėtinga, mes skirtingos stiliaus komandos esam. Ir iš esmės mums tikrai tas rezultatas neatspindi 3-0, kad vėdinkim, kad mes čia labai lengvai sutvarkėm. Neparankim mums tą komandą, biški skirtingos stiliaus, mes vadinkim tokį galbūt žaidimą žaidžiam ir įvairesnį, ir per didelius, ir per mažus, o pas jos ant perimetro gerai pataikanti komanda. Ir pirmoji pusėje nesusitvarkėm su tolimais jų metimais, nestabdėm greito polimo. Jie ten, man atrodo, 11-8 pirmoji pusėje tritaškius pataikė. O paskui truputėlį sprendėm tas problemas, biškiai aktyviau pradėjom gintis ir galbūt Palangos komandai truputėlį nuvargo, nes rotacija pas jos mažesnė buvo. Gal buvo rimtas pokalbis drabužinėje per didžiąją pertrauką, kadangi būtent, kaip minėjote, gynyba pastebimai pagerėjo po pertraukos jūsų auklėtinių veiksmuose? O iš esmės tai visą laiką taip yra. Tai gineglostis, jeigu žmogus nesigina ar nenori gintis, ar jam ne ta diena. Bandėm visokius variantus, bet aš matau, kad vyrai suprato. Nu ir tą sunkią pergalę, vadinkim, iškovojom. Varžovo komandos treneris gyrė jūsų auklėtinių žaidimą ir teigia, kad jūsų auklėtiniai dar gali nustebinti nacionalinės krepšinio lygos aistrolius. Taigi, kokie tikslai dabar ketvirtfinalyje? Man labai malonu girdėti, kad priešininkų treneris vertina mus. Lygiai galiu pasakyti, aš tą patį ir apie jų komandą. Tikrai neturinti didelių žmonių kovės ir mes sezone 2 rungtynės pralaimėjom jiem. Ir tikrai vat, visos 3 rungtynės buvo įtemptos, o mes bandysim, kaip sakoma, kautis, kovoti ir mūsų tikslas yra ketveriukė, bet lygiai taip pat turbūt ir priešininkų.